Baltic Vairas – tai Lietuvoje veikiantis privačių prekės ženklų dviračių gamintojas, siūlantis savo klientams inovatyvius gamybos sprendimus. Turėdami daugiau nei 75 metų gamybos patirtį, gaminame aukštos klasės ir plataus asortimento elektrinius, reguliarius ir krovininius dviračius. Pagrindinės mūsų eksporto rinkos yra Vokietija, Austrija, Beneliukso šalis ir Skandinavijos regionai. Per metus mes gaminame virš 300 tūkstančių dviračių. Kadangi privalome išlaikyti didelę dviračių įvairovę, neišvengiamai pas mūsų darbo vietose yra rankinio darbo. Norint padidinti darbo efektyvumą, mes turime ieškoti naujų nestandartinių sprendimų darbo vietose. Sprendėme dilemą, ar investuoti į brangią dažymo įrangą, ar ieškoti kitokių sprendimų. Baltic Vairas atėjo su aiškiais automatizacijos poreikis. Ne visada reikia investuoti į gamybą didelių pinigų, kad sustatytum brangiai gamybinę įrangą. Supratome, kad galėtume šią problemą išspręsti paprastai ir efektyviai, todėl bendru darbu su Baltic Vairu sukūrėme šitą įrengimą, kad sumažintume rankinį darbą iki minimumo. Mes privalome išlaikyti aukštus kokybės standartus, todėl rėmų paruošimo bare yra naudojama smėliavimo technologija, kuri užtikrina gerą kokybės lygį. Atliekant smėliavimą, susidurime su kita problema, į rėmų vidų patenka smėlis, kuris po to sukelia problemų dažymo procese. Mes prieš tai šį darbą atlikdavome rankiniu būdu, kadangi tai yra neefektyvu, mes, kaip minėjau, kreipėmės į savo partnerius Machine & Assist ir jie mums mielai padėjo rasti naują sprendimą, sukuriant šitos naujus įrenginius. Šitie įrenginiai dirba labai puikiai, mums padėjo sumažinti darbo jėgos poreikį 50%. Dažymo procese atsiranda elektrostatiniai krūviai, kurie neleidžia užtikrinti tinkamos dažymo kokybės. Kad užtikrinti dažymo kokybę, prieš tai visi dažymo komponentai buvo valomi specialiomis elektrostatinėmis servetėlėmis rankiniu būdu. Sukonstravus ir sumontavus šitą įrenginį, buvo atsisakyta rankinio darbo ir pakeltas kokybės lygis. Machine & Assist sprendimai tikrai nebuvo brangus, bet labai efektyvus. Tikrai negalėjome patikėti, kad tokie paprasti įrengimai tie gali daug padaryti. Nauji įrenginiai leido mums padidinti darbo efektyvumą ir nuo 40 iki 50% leido sutaupyti rankinio darbo. Be to, šie sprendimai atsipirko pakankamai greitai. Įrengimai atsipirko nuo 12 iki 14 mėnesių. Liaudiškai tariant, paslaptis slypi paprastume. Tai yra mūsų filosofija – spręsti problemas kūrybingai. Mums svarbu, kad klientas gaus didžiausią naudą už kiekvieną investuotą eurą. Machine & Assist mums nėra tik tiekėjas. Tai yra partneris, kuris mums padeda realizuoti idėjas ir kurti. Jie yra tikri inovacijų varikliai. Jie sujungia kūrybiškumą su techninėmis žiniomis, ieškodami sprendimų, kurie atveria naujas galimybės. Mes tikime, kad geriausi sprendimai yra tie, kurie greitai atsiperka ir leidžia mūsų klientam augti. Baltic Vairas yra puikus to pavyzdys, kaip nestandartiniai sprendimai atneša didžiulę naudą.